šansas? Nu, tikrai buvo netikėtas, nes nesitikėjau, kad būsiu pakviestas, bet treneris paskambino šeštadienį po pietų maždaug, pasakė, kad Gediminas negali atvažiuoti, nes gydosi traumas ar kažkas tokio, ir paprašė manęs prisijungti ir padėti rinktinei. Tai tikrai negalėjau atsisakyti tokio pasiūlymo, manau, čia kiekvienas žmogus būtų taip pasakęs, kad tikrai padėsiu ir važiuosiu. Žinau, kad nebuvau tas pagrindinis, čia vienas iš pirmųjų, kurį reikėtų pakviesti, bet visada, jeigu treneris kviečia, tai negali pasakyti ne. Su kokiomis mintimis ir viltimis apie baigimo stovyklą? Tai aišku, kiekvieno svajonė yra turbūt patekti į tą galutinį dvyliktuką. Stengsiuos, bandysiu, kovosiu ir žiūrėsim, kaip seksis. Kaip? Minėjot, kad šeštadienį po pietų sulaukė treneris skambučio, ką tu metu veikėte, po pavėsinė, po tos buvo kas? Buvau Gargžduose pas tėvus aplankyti tuo metu, sėdėjau pavėsinėje ir tiesiog buvo visai kitas mintis ir žiūriu, kad skambina treneris ir buvo toks lengvas šokas. Tai sakau, sulaukiu tos kvietimo ir be kalbų prisijungiau. Ar tai pirmasis kartas Lietuvos rinktinės stovykloje, ar buvo į kvietimų gavęs anksčiau? Buvau tik į sąrašą sutrauktas, o kvietimo nebuvau gavęs, taip kad čia pirmasis būtų kartas. Kaip apibūdintum savo sezoną ir Turkijoje, ir vėliau Japonijoje? Turkijoje buvo visai neblogai. Komanda, aišku, bankrutavo, gaila, kad teko palikti Turkiją, nes pagal žaidimo laiką ir Turkijos patį lygį viskas buvo ten gerai. Taip gavosi, kad teko palikti komandą, o Juodkalnijoje buvo kita situacija, tiesiog kita komanda. Treneris gal nelabai mėgo manęs, nežinau. Taip, kad buvo ten, sunku, kai buvau pripratęs prie to, kad buvau lyderis ten paskutinius 2-3 sezonus, gaudavau žaisti po 25-30 minučių, o ten nuvažiavau ir ten toks kaip iš bėdos rolinis žaidėjas buvau, taip, kad buvo visai nelengva priprasti. Esi vienas iš dviejų krepšinių rinktinėje neturinčių dar klubo, kokia yra situacija su naujos komandos paieškom? Tai yra šiokių tokių pasiūlymų, bet taip, nieko konkretaus, laukiu kažko ir nežinau, žiūrėsim, kaip bus toliau. Aš pastebėsiu tokią tendenciją pastaraisiais sezonais, kad Donatas Karolis susiranda klubo jau gal net prasidėjus sezoną, arba jau vasaros pabaigoje, ar yra tokia taktika, ar tiesiog pasiūlymų nėra įdomių? Nežinau, tiesiog kažko bandau laukti, kažko įdomesnio, žinai, ir tiesiog tas laukimas turbūt dėl to ir atneša, kad lauki iki paskutinės minutės, kol gali, ir tada tenka priimti sprendimą. Ar yra variantų tave išvysti žaidžiantį Lietuvoje visą sezoną? Nežinau, čia turbūt ne manęs reikėtų klausti, o agento ar klubų, kurie galbūt manim domisi, tai nežinau, kol kas negaliu pasakyti. Pats ar norėtum? Pats tikrai neatsisakyčiau. Neatsisakyčiau žaisti Lietuvoje tikrai. Donatai, dėl Džikičiaus, ar kalbėjot su juo, kas netinka tavo žaidime ir taip toliau, ar šiaip lietuvių nemėgsta Džikičiaus? Nežinau, kažkiek kalbėjau, bet nežinau, jis man buvo toks paslaptingas treneris, nes kiek aš su juo kalbu, tai jis nuo savęs bando nusimesti atsakomybę, sako, kad čia kažką politika, čia kažkas, čia valdžia, čia taip, kad nežinau, čia tikėti jo žodžiais, netikėti, bet tokios ir buvo kalbas. O su Turkijos klubu yra vilčiot gauti pinigus, nes matėm, kad tu išvažiavai, bet ir kiti legionieriai, bet jūs pakeitė dar kiti legionieriai, žaidė toliau. Kaip supratau, kad tas Turkijos klubas rado naujus savininkus, galbūt remėjus, aš nežinau, pasirašė naujus žaidėjus, bet kiek žinau, kad ir jiem įsiskolino, taip kad klasika. Manau, kad per teismus reiktų bandyti, bet nežinau, jeigu komanda bankrutuos, tai manau, kad net neapsimoka į teismus padavinėti komandą. Darbo su Kaziu Maksvyčiu nėra naujienų jums karjeroje. Ar vykdavo kažkokie galbūt pokalbiai su Kaziu prieš tam tikrus rinktinės langus, prieš pasaulio čempionato atrankos langus? Galbūt buvo kažkokie skambučiai, gal kalbėdavo treneris su jumis, ar buvo vilčių kažkada sulaukti jūsų? Kaip pasakyti, šio sezono pradžioj buvo pirmi tie skambučiai, treneris iškart paskambino ir paklausė, kaip tu ar galėtum prisijungti, padėti prie rinktinės, jeigu kažkada reikėtų tavęs, tai praeito sezono pradžioj viskas ir prasidėjo tos visos kalbos. Kaip atvykot su jauduliu, buvo kažkoks galbūt nerimas arba kaip tik? Tai manau, kad normalu, kad yra kažkoks jaudulys, jis tiek pirmas kartas į vyrų rinktinę, kaip esu pakviestas.
į stovyklą, tai manau, kad normalu yra jaudulys ir bandysiu tiesiog kovoti už save ir bandysiu išsikovoti vietą. Kaip galvoji, Donatai, ką gali duoti rinktinį tokio, ko neturi kiti aukštaūgiai, kodėl tu galėtum patekti tą dvyliktuką? Manau, kad ta energija gal mano, tas visas greitas žaidimas, mėgstu bėgti į greitą palimą, gynyboje manau galiu keistis prieš mažus žmonės, gerai sėkmingai gintis prieš juos, prasiveržimai, metimas iš toli gal nėra ta mano stiprioji pusė, bet per paskutinius sezonus tikrai esu jį pagerinęs, taip kad manau, kad bandysiu prisidėti tuo, ko galiu.